Rusijos Baltijos laivyno aviacijos pulkas Černiachovske gavo pirmosius 4 naujausios modifikacijos karo lėktuvus su 30 SM-2. Šiemet planuojami tolesni šių lėktuvų tiekimai Baltijos laivynui. 16-18 padalinys jau gavo 8 šiek tiek senesnės, bet tuo metu pačios šiuolaikiškiausios modifikacijos su 30 SM. Taip pat jame naudojami ir sovietiniai su 24. Su 30 SM-2 skiriasi nuo su 30 SM naujų galingesnių variklių, jis taip pat naudojamas su 35S. Jis yra 16% galingesnis, o tai leis montuoti lėktuve galingesnę radiolokacinę įrangą ir padidinti veikimo nuotolį. Planuojama, kad jame bus sumontuota ta pati radiolokacinė sistema ir BIS, kaip ir su 35S. Taip Rusija siekia maksimaliai unifikuoti savo karinėje aviacijoje naudojamą įrangą.